su obuoliais skiriasi nuo kitų obuolių tuom, kad mes nenaudojam nei vaškavimo, nei papildomų chemijos priemonių obuoliams išsilaikyti. O pagrinde tai šaldytuvai paprasti su plius vienu laipsniu, kaip naudodavo senais laikais. Mūsų seneliai išlaikydavo obuolius, tai panašiu principu ir mes taip naudojam. Lietuvoje nėra saugyklų, kuriuose būtų galima išlaikyti obuolius po kelis metus, taip kaip daro užsieniečiai. Todėl visi obuoliai lietuviški, taip pat ir mūsų tame tarpe, yra, jeigu yra obuoliai pardavinėjami, tai yra šių metų. O lietuviškų obuolių kelias pakankamai trumpas, nuo sodininkystės ūkio iki prekybos tinklo. Visi matome, kad paėmė, nupirkę lietuvišką produkciją, obuolius pasidėję ant stalo, jie greičiau sugenda negu atvežti importiniai obuoliai, nes nėra priedų, nėra jokių cheminių medžiagų panaudota, nėra vaškavimo papildomo. Mūsų NPK produktai yra sertifikuoti EcoAgros nacionalinės kokybės produktas. Užauginus pirmus derlius mums labai buvo aktualu juos parduoti, mes pasirinkom ir mus pasirinko turbūt Maxima. Todėl, kad mes auginom desertinius gerus obuolius, o mums tiko kaina ir apskritai su Maximos prekybos tinklu labai lengva dirbti, kadangi labai geras yra ir iškrovimo laikas, ir vadyba labai paprastai dirbanti ir gerai suprantanti ūkininką. Taip, jaučiam didelį palaikymą kaip Lietuvos augintojas. Nes Maximos prekybos tinkluose yra atitinkamai produktų, kurie yra pažymėti linkėjimai iš kaimo. Tai yra lietuviškas gamintojas. Mus palaiko ne tik prekybos tinklas Maxima, bet ir žmonės. Žmonės, kurie valgo, mėgsta ir perka mūsų obuolius.